Sveiki, bičiuliai. Šiandien Evgenijus Prigožinas pranešė, kad Bachmutas pilnai užimtas. Aš išverčiau tą jo pranešimą iš rusų kalbos kažkiek. Gal ne visi supranta rusiškai, ypatingai mūsų jaunimas. Ir aš jį kažkiek pakomentuosiu, į ką reikėtų atkreipti dėmesį ir kokias pasidaryti išvadas. Aišku, visi pasidarys išvadas pagal savo supratimą, savo pasaulėžiūrą ir požiūrį į vykstančius dalykus geopolitikoje. Taigi, ką mums pranešė šiandien Prigožinas? Bachmutas pilnai užimtas 2023 metais, gegužės 20 dieną, 12 valandą, tai yra šiandien. Bachmuto užėmimo operacija truko dėmesio 224 dienas. Pradėta ji buvo 22 metais spalio 8 dieną, siekiant suteikti nualintai Rusijos kariuomenėje galimybę atsigauti. Čia aš tiksliai nežinau, ar tinka žodis nualintai, jis pavartoja žodį patriepana, patriepanai rasiskai armijai. Bet manau, kad vertimas yra arti teisingo. Toliau mums Prigožinas praneša, kad taip kaip teigia Rusijos Federacijos gynybos ministerijos oficialus atstovas Konašenkovas, kad Bachmute nebuvo jokių oro desanto pajėgų, kaip jie teigia savo tose oficialiuose pranešimuose. Bachmute buvo tik Vagnerio vyrai. Vagnerio privati karinė kompanija į šį karą atėjo savo noru, tai yra jie kariavo savanoriais. Ačiū Rusijos žmonėms, kurie mus palaikė. Ačiū visiems kovotojams, kurie už tai paukojo savo gyvybės. Ačiū tiems, kurie buvo gretose. Ačiū Putinui už suteiktą galimybę ginti tėvynę. Dėmesio, čia jis oficialiai padėkojo Vladimirui Putinui. Tai jo toks kaip politinis žingsnis, nes toliau pasipila kritika kitiems oficialiems pareigūnams. Toliau Prigožinas pasako labai, mano manimu, svarbius dalykus. Tokius svarbius, kad pagaliau sudeda visus taškus ant i ir man bent lengviau suvokti, kas iš tikro vyksta Rusijoje, kokie politiniai procesai. Taigi toliau Prigožinas sako, mes kovojame ne tik prieš Ukrainos ginkluotasias pajėgas, bet ir prieš karinę biurokratiją, ypač Šaigu ir Gerasimovų, kurie karą pavertė savo pramoga. Čia toks labai labai stiprus pareiškimas, neva Šaigu ir Gerasimovas generaliteto štabo viršininkas pavertė karą savo pramoga. Jie nusprendė, kad jų užgaidos kare bus įvykdytos, tačiau dėl jų užgaidų žuvo 5 kartus daugiau vaikinų nei turėjo žūti. Tai tikrai labai stiprus pareiškimas, kuris tikrai meta nemažą akmenį į oficialios Rusijos valdžios daržą. Ir norėčiau visą tą Prigožino pareiškimą kaip sulyginti su vienu komentaru, kurį parašė po mano video apie Dugino taip vadinamą analizę, kurią jis rėmėsi alegoriją, šachmatų lentos alegoriją ir komentarą parašė Ramūnė. Šiaip jį 90% yra teisi, nes ji rašo, kad gerbiamas Vygantai, skaitmenizacija Rusija vykdoma polnym chodom ir netgi sparčiau negu vakaruose. O tariama baltųjų ir juodųjų priešpriešą ar jums nieko neprimena? Kolektyviniai vakarai viešai peikia Rusiją pagamintą marmalą ir taip toliau. Tačiau ir vieni ir kiti vykdė lygiai analogiškas represijas prieš savo piliečius nesutikusius dalyvauti nusikaltėlių primestame eksperimente. Kur jūs matote nors menkiausią priešpriešą?
Toliau jie rašo sekančiame komentare, ir jodieji, ir baltieji yra už virvelių tampamos figūros marionečių teatro scenoje, kada pagaliau žmonės praregės. Va, būtent iš dalies jį teisi, bet tik tai kokie 90%. Mat, palei Duginą Rusijoje, taip vadinami tie baltieji, kurie lošia savo tas partijas, Duginas įvardijo tuos išdavikus kaip uždelsto Rusijos pralaimėjimo partiją. Ir va, jums Prigožinas mini Gerasimovą ir Šaigų, kurie ne tai, kad padėjo ar bent nekenkė Prigožinui ir Vagneriui, bet jie sabotavo ir, kaip vėliau Prigožinas pateikė skaičius, per visą tą operaciją jie tegavo tik 11% prašomos amunicijos. Ir galbūt Gerasimovą ir Šaigų reikia priskirti prie tų žmonių, kurie pagal Prigožiną, mes aišku visi paprastieji nežinome tų ten visų peripetijų, kas ten iš tikro vyksta, bet pagal Prigožiną tikrai galima suprasti, kad Rusijoje yra didelė penktosios kolonos problema. Va, tie žmonės galbūt, kaip Ramūnė komentarė sako, ir yra dagavarnekė su tais juodaisiais. Ir kaip esu aš jau anksčiau kalbėjęs, kad savo ankstesniuose video, kad apie tai prabilo pirmas neprigožinas, apie tai viešai prabilo anksčiau ir Ramzanas Kadyrovas, kuris tikrai negailėjo karčių žodžių Maskvos oficialiai valdžiai, ypač tie, kurie sėdė generalinėme štabe. Ką rašo Ramzanas Kadyrovas? Visada sakiau, nėra nieko geriau už tiesą, kad ir kokia karti ir skaudi jį būtų, bet tiesa. Tai vienintelis būdas judėti į priekį. Todėl negaliu tylėti apie tai, kas įvyko Krasny Limane. Čia noriu pasakyti, kad prieš kurį laiką jau Ukrainos kariuomenė atsiėmė Limaną, kuris buvo labai strategiškas taškas Donbase, ir neaišku, kaip ten toliau bus. Socialiniuose tinkluose Rusijos kariniai korespondentai ten rašydavo, kad Limanas nebus atiduotas, kad visi nusiteikė jį kariai ginti iki galo, bet faktai kalba visiškai ką kita. Limanas buvo paimtas. Ir galbūt tie kareiviai, kurie jį gynė, padarė viską, ką galėjo, aš tom nebejoju, bet yra didesnė problema, apie kurią kalba Ramzanas. Toliau, ką jis rašo. Už šio sektoriaus gynybą buvo atsakingas centrinės karinės apygardos vadas generolas pulkininkas Aleksandras Lapinas. Tas pats Lapinas, kuris gavo Rusijos didvyrio žvaigždę už Lisičiansko užėmimą, nors de facto jis niekur net nebuvo. Lapinui taip pat buvo pavaldus vakarų karinės apygardos daliniai. Čia Ramzanas kalba apie generolą, kuris labai aukštos pareigas užima ir pasako karčią tiesą, kad net nebuvęs Lisičianskiais už tai gavo Rusijos didvyrio žvaigždę, aišku, ją suteikė jam Rusijos gynybos ministerijos dar aukštesni pareigūnai, kurie stovi už jį aukščiau. Ir jis tai kaip būdamas, turbūt žinodamas informaciją, tai paviešino viešai, kas buvo, kaip sakoma, gynybos ministerijos biurokratams labai netikėta. Toliau skaitau. Generolas pulkininkas visoje Limano kryptyje buvo dislokavęs mobilizuotus Lugansko liaudės respublikos ir kitų dalinių kovotojus, tačiau neužtikrino jiems būtino ryšio, sąveikos ir šaudmenų tiekimo. Prieš dvi savaitės generolas majoras Achmatas, mano brangus brolis Apti Alaudinovas, man asmeniškai pranešė,
kad mūsų kovotojai gali tapti lengvais taikiniais. Aš savo ruoštų apie pavojų informavau Rusijos ginkluotojų pajėgų generalinio štabo viršininką Valerijų Gerasimovą. Tačiau generolas mane patikino, kad nebijoja Lapino kariniais gabumais ir nemano, kad atsitraukimas Krasnojo Limane ir jos apylinkėse yra įmanomas. Toliau, kaip girdėjote, Kadyrovas pasako, kad apie visą problemą dar anksčiau jis informavo Rusijos gynybos ministeriją, kad yra problema, yra labai didelė tikimybė, kad Ukrainos armija bus apsups Limaną ir ginantis jį turės didelių problemų. Bet kiek supratau, aukščiausiose sluoksniuose gynybos ministerijoje tai nebuvo reaguota. Na ir dar kartą norėčiau duoti tokį pavyzdį, kaip Ilarionovo pavyzdį, kuris turbūt tokius žmonės kaip pavyzdys taip pat galima priskirti tai baltųjų žaidėjų figūrai, kuriuos galima priskirti prie Rusijos pralaimėjimo partijos tik uždelsto veikimo. Jie dirbo Rusijos vyriausybėje, buvo artimi Putino komandos žmonės, bet paklausykite, ką toks Ilarionovas, kuris vėliau perbėgo į vakarus, jis buvo Putino patarėjas, ką jis aplamai kalbo apie tuos dagavarniakus ir aplamai apie Putiną ir kas vyksta aukščiausiose Rusijos politiniuose sluoksniuose. Įsivaizduokite, jeigu toks žmogus, kuris dirbo Putino komandoje, kalba tokius dalykus, tai įsivaizduokite, kokie žmonės supa Vladimirą Putiną. Ir įsivaizduokite, kad tikrai Aleksandras Duginas, minėdamas apie tas figūras, kurios ne tai, kad nėra patriotinės, jos faktiškai stovi kartu su juodaisiais. Inimis slovami, kada полицейские или ковбои, или там защитники мира и стабильности на мировом континенте отзывают всех своих граждан, всех своих советников, всех своих инструкторов, все военные силы, все посольства, выводят просто из этого, какой сигнал они посылают, они говорят, агрессору. Это территория без защиты. Приходи и нападай. Как, более того, мы же вспоминаем, что говорил президент Байден в разговоре с господином Зеленским 22 февраля 22 года, за два дня. Уезжайте из Киева. Да, дадим. Это еще англичане до дали. Англичане. Нет. 22 февраля 22 года. Газета «Вашингтон пост» написала о том, что президент Байден, то есть, может быть, даже было 21-го, но 22-го газета «Вашингтон пост» написала, что президент Байден звонил Зеленскому и предложил ему покинуть Киев. Угу. С тем, чтобы что? С тем, чтобы облегчить Путину завоевание Украины? Taigi, те, kurie jūs rašėte komentarus, kad tarp Rusijos ir Amerikos yra kažkoks dagavarniakas, jūs esate tik iš dalies teisus, nes Rusijoje taip pat yra ir patriotinės jėgos. Ir teisybės dėlį reikia pasakyti, kad tos jėgos gal ir didėja dabar, bet jos tikrai nėra gausios. Nepamirškime, kad Rusija taip pat yra kapitalizme ir kapitalizme yra visiškai kitokie santykiai tarp žmonių ir visuomenėje viską sprendžia pinigas ir žmogus be stiprios pasaulėžiūros, be supratimo, jis tikrai yra paperkamas ir gali išduoti. Taigi tokie procesai, Prigožinas tikrai pasinaudojo progą, žiemės Bachmutą, įgėlė labai skaudžiai Gerasimovui ir Šaigu, bet aš manau, kad jis sako tiesą, kadangi ir Šaigu žentas yra vienai par kitaip susijęs su vakarais ir tikrai, kaip jis kalba, kad
ten generaliteto generolų vaikai mokinasi užsieniuose ir vienaip ar kitaip jie yra susiję su vakarais arba yra pažeidžiami. Tai va, tokios naujienos būtų mano toks komentaras apie Bachmuto paėmimą ir ačiū tada, kad išklausėte ir būkite sveiki.